Treneri, kaip jūs paaiškintumėte, kas šiandieną čia atsitiko? Tarpusavį mes kalbam, kad mūsų komanda panašia situacija, kaip ūkininkas primeldžia pilną kibirą pieno, gauna gerą derlių ir po to, eidamas pro šalį, koja išpila tą visą kibirą. Taip kad mes irgi laimėjom prieš Žalgirį, prieš rytą, o patyrėm nesėkmes prieš turnyrinės lentelės apačios komandos. Na, apie šiandien rungtynės galiu tik vieną pasakyti, kad man yra didelė gėda. Dėl ko labiausiai gėda? Dėl ko labiausiai, kad mes esam dvi skirtingos komandos, kai žaidžiam prieš vadinamus grandus ir kai žaidžiam prieš turnyrinės lentelės apačios komandas. Manau, viskas prasideda nuo koncentracijos ir motivacijos. Tai šiandieną kovingumas buvo pralaimėjimo priežastis, taip galim sakyti? Manau, kad taip. Kai nėra kovingumo, nėra nusiteikimo. Tada nėra ir fizinės kondicijos, nėra sprendimų, nėra metimų. Labai trumpai rungtyniavo Simas Galdikas, kokios to priežastys? Dėl to, kad rungtyniauja blugai, bandėme tą patį Dariušą įtraukti iš rungtynių pradžią, nepasisekė. Galbūt Simas dėl to ir įsimušė iš vėžių, kad gana vėlai išėjo aikštelę, bet kaip žaidėja rungtyniauja, taip ir gauna minučių. Na, matėm labai skirtingų Lietkabelio komandų šį sezoną, tai šiaip nėra viskas taip jau blogai, buvo ir labai gerų rungtynių ir vis dar tęsiasi tas sezonas, ar ne? Bet ką va tokios rungtynės jūsų galva sako apie šitą komandą, va toks pralaimėjimas tokiai komandai kaip Šiauliai? Na, visų pirma, kad reikia motivacijos žaisti prieš kiekvieną komandą, reikia motivacijos gintis prieš kiekvieną komandą ir geresnė gynyba, kad ir esant blogom rungtynėm gali atnešti pergalę.